Kartą žemėje gyveno žmogus ir turėjo gabalėlį žemės. Staiga vieną dieną netikėtai atvyko ponas ir atėmė iš jo dalį žemės. Žmogui liko tik dalis jo turėto turto, bet jis gyveno toliau. Po kiek laiko vėl atvyko ponas ir atėmė dar vieną dalį jau turėto turto. Žmogeliui liko nedidelė, bet visgi žemės gabalėlio dalis. Jis gyveno toliau, kol vieną dieną vėl jo žemėse pasirodo ponas ir atėmė dalį jo turto. Žmogui liko labai nedidelė dalis žemės plotelio ir matydamas, kad jis neišgyvens, išėjo žmogus į karo tarnybą tėvynės ginti ir grįžo kaip nugalėtojas. Štai su tokiu medaliu parplaukė garlaivio ir ant kranto pamatė stovintį poną, kuris jo laukė. Ponas vilkėjo ilgas kelnes ir buvo apsirėdęs megztinį. Žmogelis pamatęs išsitraukė ginklą ir nušovė poną. Kas vyko toliau? Ogi žmogus suėmė policiją ir vyko ir nuvedė į teismą. Teisėjų kolegija susėdo štai tokio stalo ir sprendė žmogaus likimą. Bet žmogui pavyko pabėgti. Ir jis plaukė štai tokiu laiveliu. Jį vijosi motorinę valtim, pasiviję iškraustė kišenes. Iškraustė vieną kišenę, nieko nerado. Iškraustė kitą kišenę, taip pat nieko nerado. Ar jums patiko pasaka? Taip. Tada sumeskite pinigėlių, išpirksime žmogelio žemę.